Labą dieną. Kadangi paspaudžiau įrašyti, tai jau įrašys. Norėčiau pirmiausia pasakyti, kad aš šiandien su pilkom kojiniam ir sėdžiu prie kompiuterio su klaviatūra ir bandom kažką gaminti. Bandom kažką gaminti ir žiūrėsim, kas čia gaunasi šiandieną. Ir neaišku, ar paleis šitą gabalą, ar nepaleis. Apaleis, nepaleis, paleis, nepaleis. Ir reikia pasižiūrėti, ar šiandien paleis. Ai, ne, šiandien nepaleisiu. Come everybody, come on everybody, hey! Žodžiu. Ir toks vienas gabaliukas ruošiamas, bet nežinau, ar jį ruošti. Tai va, reikia jūsų palaiminimo, kad aš jį galėčiau paleisti. Tai karočia ir gabalas, ir man reikia, kad jūs pasakytumėt, ar man jį įrašinėt, ar atsiūst, na, oi, siūst. Pradžia tokia. Va tokia. Tai tiek. Tipa. Gerai, žodžiu, ir toks gabaliukas, ir važiuojam pagarsim biškį muziką. Ant kokių 3/4. Važiuojam. Aš išėjau vakar, negrįšiu šiandien, praleisiu šitą dieną perniek. Nebūk susiraukas, prašau, neverėk. Verčiau man į lėkštę, kaklėtų įdėk. Paleist va tokį gabalą, nepaleist. Prašykit, tu eik tu nam, bliu. Jeigu nepaleist, tai karočia, užsieną, bliu. O jeigu paleist, tai, na, tai, varyk. Čarsnim. Gerai. Atsispindi saulė. Žodžiu, rašom komentaras, ar paleist, ar ne. Ačiū uždėmesi, paspausiu dabar jau viskas išjungsiu.